Labas vakaras, mėly krepšinio sirgaliai. 7bet nacionalinė krepšinio lyga įžengusi į naujuosius 2023-osius. Sveikinasi su jumis Info televizijos pagalba. Ir šiandien savaitės rungtynėse Palangos Kuršiai namuose priima Joniškio Delikatesą ir iš tikrųjų laukia intriguojantį akistatą. Corey Boydas. Ir iškart pirmoji ataka Justinas Tayloras. Ernestas Ieškus, Mantas Litvinas, Ovenso čia taiklus tritaškis skrodžia Delikatesą. Šarūnas Kulevičius dabar bandantis atsakyti trimis taškais. Šarūnas Kulevičius, geras ženklas Joniškiui. Kulevičius yra tas ir Salsamenti jau pereina į varžovo aikštės pusę. Kulevičius dar kartą iš trijų taškų zonos, trys taškai, Šarūnas Kulevičius. Ieškus dar kartą per pusmetrį nuo tritaškio linijos ir Ernestas Ieškus šiandien pasirengęs tempti komandai prieikyti tolimo metimo nepavyksta. Greita ataka, dar vienas tritaškis ir Ernestas Ieškus. Štai ir jo emocijos. Įmantas su Budriu atšokęs ten prie tritaškio linijos, laukia kamulio Tadas Budrys ir suranda pražangą bei dar du taškus. Dar kartelį štai čia buvo. Ovensas daug negalvodamas susikūrė savo metimą ir tai yra sunkiai už. Žaidžia su Povilu Gaidžiu, nusimeta kamulį jam. Povilas iš trijų taškų zonos, kaip reikėjo šio tritaškio Delikatesui. Laisvam iš toli vienam iš Kuršių žaidėjų. Ta šansas neišnaudotas, Justinas Tayloras. Sutriuškindami juos 24 taškais, nepaisant to, kad Kauno komandos sudėtyje buvo. Laiko dar yra išsimesti pakankamai neblogą metimą. Mantas Litvinas priima kamulį ir siunčia tritaškį metimą. Štai taip, Mantas Litvinas užbaigė pirmąją rungtynių dalį. Galbūt galėjo būti šiek tiek geriau, bet galėjo būti ir blogiau Kuršiams. Stringanti Kuršio ataka, paskutinė sekundė, Pocevičius, Martynas Pocevičius. Karinas nepraranda ryšto ir tas jam leidžia pelnyti tris taškus. Vėlgi naudingas jo pasirodymas. Šarūnas Kulevičius, du taškai ir pražanga. Kadagi, jeigu ne dabar, imtis iniciatyvų. Jo praeitie, Corey Boydas pavagė kamulį ir dabar jau bus dėjimas iš viršaus. Corey Boydas nuskubėjęs į ataką, galbūt ne pats greičiausias, bet kai taip perėmi kamulį, atsikerta visa varžovų komanda ir Corey Boydas siunčia dabar jau į minutės pertraukėlę mūsų. Ir nesasieškus išmuštos jam kamulys, dar viena klaida, Derenas Rekliai iki galo. Į du taškai krepšyje ir Kuršiai pradėjo daryti grubes klaidas. Naudingai šeši kamuliai, du blokai. O čia Justinas Tayloras jau buvo pakėlęs visus savo komandos draugus ant suolo, bet įkrauti į krepšį nepavieną pražangą apskritai turi. Ir dar vienas sėkmingas epizodas. Derenas Rekliai užsikūrė. Penki taškai, nulis atkovotų kamuolių. Ir dar dabar gauna tritaškį nuo Lentonas Kulevičius atsidenginėja. Jis prieš Martyną Pocevičių nugarą į krepšį. Į apžaidžia varžovą Šarūnas Kulevičius. Du taškai krepšyje. Ir likus jau mažiau 18 taškų jo sąskaitoje. Ovensas. Oi, kaip suklaidina Šarūną Kulevičių. Ieškus Kymantas Ovensas. Zoninė gynyba iš trijų taškų zonos. Nestas Ieškus 7 sekundės. Ovensas iš trijų taškų zonos. 3 taškai. Skaudus duris tiesiai į paširdžius. 82-73. Panašu, kad toks ir bus galutinis šių rungtynių rezultatas. Antrą kartą žaidžiant tarpusavyje, Kuršiai varžovus palieka ties 73 taškais. Gali pasidžiaugti Palangos Kuršiai, kurie šiuos metus savo namų arenoje pradeda pergalingai.